Sveiki draugai, prasidėjo mano treniruotė penktadienį. Ir ką, kaip jūs galvojat, oras kaip iš pasakos, tiesiog nuostabu, saulė šviečia karšta, kaip Maljorka jaučiuosi, žinokit, fantastinis oras, neturiu ką pasakyti, žuvis vakimba, o tokie puskaršiai, tiesiog nuostabu, o iš tikrųjų tai sninga. Dabar turiu 3 taškus pasidaręs ir skirtingai su gyvais. Pirmam taške artimiausiam darau, žodžiu, karpau musės lervas. Antras taškas kasteris ir trečias tolimiausias, tikėtina didesnių karšių, slieką varau. Nu, žiūrėsiu, kaip reaguos ta žuvis į kokį masalą. Tai va. Tai dabar gaudau iš artimiausio taško. Kelios mažytės ir karšiukas. Va. Tai artimiausias taškas yra 18 metrų. Jeigu iš tikrųjų normaliai užkursiu šitą tašką, tai realiai per varžybas būtų galima kuo staigiau šitą tašką užkurt. Bam, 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 žuvų, pažiūrėti tolimesnius ir vėl iš šito rinkt žuvį. Jeigu tolimuose nieko gero, bet tokį artimesnį tašką, tai tikrai, vat, manau, bus verta darytis. Tai va, kol kas to taip, o paskui matysim. Reportažas prasideda, po truputį kažką papasakosiu, kaip sekas, kaip iš kokio taško, kaip renkasi žuvis. Nu, oras kaip visada man užsakytas, kaip sakant. Bet nenusimenam, dirbam ir manau kažką vis tiek išbursim. Lydeks, bet neįėmė. Jis vieno kraujo, kraujo. Nes aš ir to vieno kraujo, kraujo, aš ir to vieno kraujo. Ne
pakirtų. Eik iš. Eik. O, gražesnis. Nu, taip atrodo, gražinis. Lakis. Lakis bus mums. Treniruotė juda ir esmė šiaip dabar žaidžiu ant dviejų atstumų ir toks jausmas, kad jeigu jo nebe pakertu, reiškia stambesnė žuvis išėjusi kažkaip smulkesnė sėdi. Pakeitu atstumą, ten vėl traukiu žuvį ir vėl nebe pakerti, vėl keičiu atstumą į ir tada vėl iš to atstumo traukiu, tai vat ir žaidžiu su atstumais, tai toksai pastebėjimas. O patį toliumą dar nebandžiau, galvoju dar kelis metimus ir bandysiu, nes buvo didžiulis vėjas, tai sunku galvoju vis tiek užmesti per tokį vėją, neis labai gerai. Tai pasimsiu kulką, pabandysiu dar toliumą, ten turiu apie 40 metrų pasidaręs. Pažiūrėsiu, kas tenais. Bet jaučiu varžybų dieną, nu, turbūt nedarysiu šiek tiek taškų. Trejų musik apsėsiu su dviem. Nu, dar pagalvosiu. O gal padarysiu, turiu 4 kotus. Bet aišku, norėtus kokį vieną atsarginį pasidaryti ant kažkokio atstumo. Na, žodžiu, dar čia susidėliosiu mentis eigoj. O dabar ką žinau, nu, plakiai, kojos ir karšiukai. Tai eina va tai pagauti. Nežinau, ką daugiau pasakyti. Kabliukų kelias rūšis pakeičiau. Tai vienas toksai lyg tai gereliau kerta realizacija. Tai bandau dabar su juo. Gal dar kelias kokias rūšis pamėginsiu. Rytoj taip tokie karšiukai kips ir pastoviai nesu pertraukom, tai manau bus neblogai, jeigu ir kaimynai negaudys taip pat.
Tas būstas. Grūdakų. Na, kai šiuką, žiūrė. Sustojimo varą. Iš baimės, aišku, iš... Ėmiau. Nu, čia nebloga faniera. Faniera. Nu, kas čia jos pastatė? Įdomu. Ir 5 valandas. Aišku, šiandien tikslas ne žuvies pilus buvo. O, išsiaiškinti daug klausimų, kas kaip man ko. Na, 3 du. Bet aišku, tempas nelabai, nu, toks greitas, sakau, aiškinis tą, meti tenais, meti čia, keiti tą, ir rytoj bus konkrečiai 2 taškai, gal 3, dar neapsisprendžiau, bet šiandien tolimas, tai nelabai, ir vidutinis atstumas apie 30 metrų. Geriausiai dirbo artimas, išsijungė iš specialiukų. Vis tiek pasidarysim kelis taškus, kad iš kelių taškų rinktų žuvį. Va, šiandien tiek. Dar biškį pažvejuosiu savo malonumui. Dar pasiaiškinsiu kažką. Žuvį paleidžiam. Atvykom jau į kambariuką, kurį išsinomavom. Čia Kėdainiuose tokį studijų fletą pasiėmėm vienai nakčiai. Nes važiuoti namus neapsimoka. O norėjau treniruoti dar vieną pasidaryti prieš varžybas, tai sakom, pasiėmėm, pernakvasim. Ir kaip balti žmonės normaliai išsimiegoja. Važiuosim rytoj į varžybas. Tai va, ką aš galiu papasakoti apie šiandienos treniruotę, tai turėjau 3 taškus, tolimas su tolimu, tai užsišert kaip ir šėriau visus 3 taškus startinius, bet pradėjau nuo artimo. Artimas užsikūrė, traukiau žuvį, paskui tolimesnis irgi traukiau žuvį. Bet vėjas vėl šiandien buvo didžiulis, tai su tolimu taip pabijojau. Sakau, nu vis tiek taikliai į tašką pataikyti neis, tai tolimu palikau, tai jį bandžiau truputį vėliau. Bet iš tolimu jokių rezultatų.
Tai toliau dirbau su artimesniais taškais. Tai geriausiai dirbo vidurinis taškas, nu, apie 30 metrų. Ir jis buvo šerinėjimas su kasteriu. Tai kaip ir geriausiai ten žuvis atsiliepė ir buvo stambesnės daugiau. Tai vėlgi rytoj varžybose bus matyti, iš tikrųjų vėl prasižiūrėsiu dugną, pasižiūrėsiu kaip kas tom 30 atstume yra, 30 metrų, kas arčiau yra. Tai vėl matyt, bandysiu artimą pasidaryti ir tolimesnį vieną. O kitas meškeres kaip atsargines, manau, pasidarysiu, kad jeigu nutrūkus, galėčiau pasimti vėl tą patį tašką, mes to neperrišinėt. Tai labai pagreitina viską. Kibo įvairi žuvis ir smulki, ir stambesnė. Tai, kaip matėt, pagavau 3 kilogramus. Sunku ką sakyti. Rytoj varžybos parodys kaip kas. Bet žuvį eina gaudyti. Tas svarbiausia. Aišku, jinai nėra tokia labai aktyvi, nes dar vanduo tikrai šaltas. Šiandien teko paplauti indelius kelius, tai nušaliau praktiškai pirštus. Tai va. Šiandien va atsinešiau prie platformos, buvau pasidėjęs dėžutę, jau rodžiau aš jas, dar noriu priminti, kad geras pagalbininkas tvarkingai susidėti savo įrankius, kabliukus, nu, visą savo smulkų turtą. Tai va, pasiėmė už rankinos, atsinešė, pasimetė, pradės lyti, nieko nebijau, gali lyti, va, neperšlampama, tai va, tas PVC, tai yra labai gerai, kad tai yra neperšlampamos dėžutės, užsitraukė. Matosi, kas dėžutėje sudėta, pasižiūri, pasiėmė ir nešės. Tai va, norėjau priminti, jeigu dar pas kažką tai pradarius kuprinę ar kažkokią tai tašę, matosi bardakas, tai va, puikus dalykas, tikrai rekomenduoju. Ai, šitą be to, Kolmikas padarė, kad komplektuose galima komplektus pirkti po 3 dėžutes, po 2 dėžutes. Skirtingas sukomplektuotas dėžutes ir dar vat, kad pareina tos dėžutės, nu, nesuspaustos kaip blynai, bet vat, taip vat, kaip yra, taip ir pareina. Tai yra. Nes kiti gamintojai ten jie suspaudžia dėl taupumo ir panašiai. Tai vat, man tas labai patiko, kad galvoju, gausiu blyną, bet pasirodo ne. Gerai, tai turbūt šiam vakarui tiek. Pirma dalis baigėsi. Treniruotė baigėsi. Ir ką, turbūt susimatysim jau ryte. Eisiu maišytis jaukų, galbūt kažką truputį pafilmuosiu. Turim būti apie 9 prie vandens. Jau turi būti jau jaukas pramaišytas. Ir tenais kažką pafilmuosim irgi. Taip pat kažką turbūt žmona nepatingės pajungs ir pafilmuos, kaip kitiems sekasi ir kaip man sekasi. Tai va, reportažas bus rytoj, ką aš einu dar pasirišu kelis kabliukus. Tai ir ką, susimatysim ryte. Tai labas rytas, ką jau stovime prie vandens ir tuoj neužilgo prasidės varžybos. Labas rytas, visiems smagu, kad labai daug jūsų susirinko, kam sezonas atidarytas, kam atsidaro dar tik tai. Palinkėsiu nežvyno visiems. Ir geros žvejybos, orą gerą užsakėm. Viskas bus labai smagu, tikėkimės ir vienu žodžiu, gal pradėsim tada. Kelint? 17.
Pas Edvardą pastoviai yra žiūrovų. Moliuską pagavai? Thank you.
Jo, lynas jau penkiamas. Taip, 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 taip. O, o. Kur čia daugiaus? Kur tu, ne? Šiam krantė reikalas. Ir jau į galą krantas, taip. O kaip po kur šapą? Ее отрезать. О, еще было.
1, 8, 7. Kilogramas 8. Kaip su karčiukais reikalai? Svert vieną, kokį tai tikrai didesnį. Surašyk. O, čia. Prašau. Ai, čia sėtas daugos. 7.02. Žiūri tą kartį, iš kur čia gali būti. Nelabai. Ne, gali būti. Iš nulintą sėtą. O, va, sakau, kad ne, tai nėra virš 300. Ne. Nu, ne, nėra. Kol kas didžiausias svoris beveik 2 kilai. Aštuoni. Keturi, trys, vienas, septyni. Kol kas didesnis bus. Ja, žiūrėkant. 3,60. Ant 6 gramų. Geras oras, saulė šviečia. Šeštadienis. Taip. Nieko į mėsą. Pirmadienį nedarbo dieną, tai laiko turim iki antradienio. Turėtume jau susverti. Taigi krautų gerai gulėti. Vienas, penki, du, du. Nebūsi prigrabtęs? Trys, keturi. 3,429. Tu žvejoji, ne? Kaip sekės? Turi žuvų, ne? Pavyko nors vieną didesnį pagauti. O, labai gerai. Vienas, trys, keturi, keturi, devyni. Visiškai. Leidė, žuvi. Šaunuolis. Jame į zoną. Ir greičiausiai bus visame pirma vieta, aš taip galvoju. Nes sakė, aukšlės pirmoji zonai aukšlės gauda. Ten, kur tu treniravais vakar. Reikia žmonas vežti. Laimėjai! Rimtai? Rimtai. Nu, dar su dviem platformom nesu grįžęs. Nu. Pirmas iš visų, ne? Laimėjai. 100 gramų. Mažiau. Nu, ką noriu visiems padėkoti, kad atvažiavot. Didžiausia žuvis, kuris svėrė 504 gramus. Tai yra Mantas Lesevičius. Trečia vieta, 2 kg 180 gramų, Andrius Bakanauskas. Antra vieta, jau matytas žmogus. 4 kg 264 gramai. Mantas Lesevičius.
nugalėtojas, pats padžiausias, 4 kg, 317 gramų, pirma vieta ir platforma atitenka Edvardui Juščiui. Ir laimi dar platformą. Tai atsiranda kitų bėdų, kaip sutalpinti. Gal kas pirk nori? Nu ką, jau nebetoli namų ir sugalvojau, sakau, reikia ką dar pakalbėt, papasakot, taip ir užbaig šitą video kažkaip tai. Ką galiu pasakyti, nebuvo lengva. Treniruotės truputį davė savo, nu, tokių už ko užsikabint. Ir žmona traukė sektorių ir labai dėkingas jai už tą sektorių. Nežinau, ar tai lėmė ar ne, bet sektorius buvo ištrauktas tenai, kur treniruotės visiškai nedariau. Tai yra, žvejojau, treniruotės buvo vienoj pusėj tvenkinio, o žvejojau kitoj pusėj tvenkinio. Tai va. Startas buvo toksai, kad pasidariau 2 taškus, 20 ir 36 metrai. Iš karto daviau, startinis šėrimas buvo, jie būdų taškus. Ir pradėjau nuo artimo. Nėra žuvies, nėra žuvies, nėra žuvies, nėra žuvies. Galvoju, davai bandau tolimą. Į tolimą, nėra žuvies, nėra žuvies. Yra žuvies, yra žuvies. Ir taip pat užsikūrė. Taip užsikūrė. Ir pradėjau stabiliai, galima sakyti, gaudyti karšiuką. Stojos karšiukas. Visų detalių nelabai norėčiau atskleisti, kas kaip su kuo valgoma buvo. Galbūt ateityje, nes kažkokių tai paslapčių savo nenorėčiau išduoti visiškai. Na, kaip pasakyti, paliksiu intrigą, galbūt metų gale kažką daugiau papasakosiu, nes vis tiek norėsiu kitose varžybose padalyvauti, tai gal tiesiog paliekam dabar taip. O paskui galbūt metų gale padarysiu kažkokį tai aptarimą ir galbūt kažką tai papasakosiu daugiau. Bet va, esmė tame, kad karšį gaudžiau, pasakysiu taip, kad tenais karšį gaudžiau dzikas su matyliu buvo. Vakar atradau tai, kad dzikas su matyliu, šiandien būtent ir nekeičiau. Dzikas su matyliu ir puikiausiai įėjau. Ant ko gerai ima, ant to ir varau. Tai va. Pirmą valandą iš tikrųjų matėsi šuolį lyderis toksai, nes kol man nekibo, jisai traukė vieną po kitos, paskui išsijungė jam, tada aš traukiu. Paskui jo draugas traukė, galvojau, irgi gerai traukė. Paskui ir jam išsijungė liktai. Nu, tų visų niansų ten, bet o tokia situacija maždaug buvo, aš ten nepakomentuosiu labai stipriai, kas ten kaip jiem buvo. Tai va, varžybos buvo tokios, kad 4 kg, 300 gramų mano didžiausias svoris, tai įsivaizduojat, kokia nekiba. Buvo po 100 gramų su nuliais ir panašiai ten kilogramais, nu, tiesiog, nu, kiti išlaukinėjo ar valandą, 2 valandas neturėjo žuvies, nu, tai tikrai sunku. Bet smagu, iš tikrųjų, aš dirbau, buvo ką veikti ir man, ir vėjas į veidą, metimai stiprus, pramušti vėją.
ką toliau norėčiau turbūt padėkot visiems dalyviams varžybų. Pradėsiu nuo organizatorių, kurie suorganizavo, tai pikeris.lt už šitas varžybas. Man tas telkinys labai patinka ir ačiū jums. Toliau visiems dalyviam, su kuriais turėjau galimybę kovoti. Visi kovojam, kaip sakant, draugystė nugali. Tai toliau noriu padėkoti onhook.lt parduotuvėje už jaukus. Paskui noriu padėkoti luckytackle.eu už įrangą, su kuria buvo žvejota. Ir aišku, labiausiai noriu padėkoti žmonai, kuriai teko iškentėti mane. Mano visas nervas, nepakirtimą, praradimą žuvį, keiksmažodį ne vieną. Taip, mėgstu kars nusikeikti žvejodant. Tu tas nepakliuvo į ekraną, bet nu, taip kažkaip. Turbūt visiems padėkojau. Tai va, esu pilnas emocijų, mano kalba tokia galbūt bus nerišli. Tokia dėlioja mintis tokias. Tai va, dar ant tų karštųjų sakau ir va, pašnekėsiu. Tai ką, linkiu visiems tokių taurių kuo daugiau. Ir ačiū tikrai dar sykį visiems. Ką, spaudžiam laiką, prenumeruoti, jeigu patinka. Ir ką, varau namo ilsėtis. Ate!